Panevėžietė Gražina pirmą kartą pastebėjo netoli namų prie remontuojamos gatvės stovintį ženklą. Jame besišypsantis ir akį merkiantis žmogeliukas su statybininko šalmu. Prie ženklo stapteli ir Antanas. Atėste primerkta. Ir ką tai reiškia? Čia sunku pasakyti. Žiūrėti reikia, gal su viena akim. Sunku suprasti to žmogeliuko. Panevėžio savivaldybė skelbia. Besišypsantis žmogeliukas – naujasis Panevėžio simbolis. Jo šūkis – Panevėžys atsinaujina. Naujasis logotipas bus naudojamas miestui reklamuoti vairiose srityse. Jinai būtina yra ir tiek ir vaistai reklamuojami ir tie patys rinkimai ir visi kiti dalykai. Tai čia savivaldybė reklamuoja savo veiklą per tą simboliką. Logotipo sukūrimas mokesčių mokėtojams atsėjo beveik 10 tūkstančių eurų. Kam reikalinga tiek mokėti? Geriau čia remontui paskirtų pusę. Nežinau, kodėl tokios kainos keistos. O 10 tūkstančių. Oje, aš 10 eurų neduočiau. Kada yra ta ženklas, kuo plačiau, ta prasme, naudojamas, tuo didesnė kaina. Tai šis autoris yra ir su kūrybinėm nominacijomis, yra Europoje nominuotas, taip kad negali jisai padaryti už kelis šimtus, nedaro tokie žmonės už tokius pinigus. Dėl naujojo Panevėžio simbolio kainos užvirė diskusijos socialiniuose tinkluose. Panevėžietė Indijana Grigienė įsitikinusi, kad ženklą savivaldybė galėjo įsigyti pigiau. Teko pasidomėti, kiek tokie darbai kainuoja, tai jie gali kainuoti iki 4 000, o tokį darbą, kaip man pasakė vienos tikrai didelės kompanijos vadovas, kad galėtų padaryti ir iki 1000. Paaiškėjo, kad miesto valdžia nebandė ieškoti pigesnių variantų. Savivaldybė apklausė vienintelę įmonę. Pagal viešų pirkimų statymą galima, reiškia, ir būtent apsiklausti vieną tiekėją. Bet kurioje verslo srity tu rinkdamasis darai apklausą bent jau. Tu renkiesi iš kelių variantų, tu renkiesi pagal jų galimybės, pagal jų ir to labiau kainą. Čiagi mūsų visų pinigai. Seimo nario panevėžiečio Povilo Urbšio manimu savivaldybės dosniai apmokėtas naujas miesto simbolis gali pasitarnauti kai kuriems politikams artėjančiuose rinkimuose. Mat didžiausia Panevėžio frakcija neseniai pasivadino labai panašiai kaip naujasis šūkis atsinaujinančiam Panevėžiui. Savivaldybės dosnumas, apmokant būtent už šitą ženklą, man atrodo, išduoda suinteresuotumą padaryti įdirbį būsimiems rinkimams. Ir aš nenustepsiu, kad šitas ženklas gali tapti politinės jėgos, kuri dalyvaus rinkimuose ir būtent bus suinteresuota dabartinio mero kadencijos pratesimu logotipu. Abejonių dėl reklaminiams logotipams išleistų pinigų sukėlė ir kiti šalies miestai. Pavyzdžiui, Klaipėda už prieštaringai vertinamą logotipą sumokėjo 24 tūkstančius eurų, Kretingos savivaldybė 12 tūkstančių. Reporterės Kristina Ragauskienė ir Kristina Ramanauskienė.